Good morning, Ressa, Ramune. Good morning. Good morning. So, Ressa, tell us everything, the points of reference for your session today. What happened? Tell us. Taigi, Rasa, sakyk mums savo aspektus, kuriuos šiandien pasirinkai išnagrinėti šio seanso metu. Labai svarbus aspektas, tai pirmas, kodėl man sutrinka koordinacija. Noriu sužinoti, kodėl sutrinka koordinacija nakties metu. I want to find out why there are coordination disorders during the night, like attacks, losing of balance, feeling. Kitas, noriu sužinoti, ar yra priežastis chroniškos pūslės uždegimo. And the next one, I want to know what is the esoterical cause of the chronic bladder infection. Chronic blood infection. Ar yra kokia priežastis, kodėl man skauda galvą ir jis vaiksta? Migrena. And the next one is if there is any esoteric cause of my headaches, migraine headaches, and that is getting dizzy head. Noriu sužinoti savo viršsvorio problemą, jeigu yra kokia priežastis. And the next one I would like to find out what is the esoteric cause of my overweight problem, if there is reason overweight. Of. Noriu dar sužinoti, ar yra kokia priežastis, kodėl negaliu nutraukti santykius su savo dabartiniu draugu. And I want to find out if there is some esoteric cause of that point that I want to cut my relationship to my present friend, partner, but that relationship is like toxic for me, but I cannot cut it. Taip, kodėl nesugebu savęs mylėti? And why I'm not able to love me. To love herself? Yes, myself, yeah. Noriu sužinoti, kodėl nesijaučiu moterimi, o vyras karys. And the next one, I would like to find out why I do not feel me like woman, but I feel me like soldier, like man soldier. Noriu sužinoti, ar yra kokia priežastis, kodėl niekaip negaliu savęs realizuoti. And another one, if there is reason why I cannot realize me in my life. Ir norėčiau sužinoti, kodėl medituodama negaliu pakeisti situacijos. Nejaučiu savo jėgos. And another one, why during my meditation that I visualize something, why I do cannot change the situation. I feel no power there. I cannot influence. What is going there on? Okay. Okay, that's it. Yeah, discuss. Okay, meditation. Okay, Rasa, now I'm going to count 10 to 1 and you get relaxed. Dabar, Rasa, aš skaičiuosiu nuo 10 iki 1 ir tu atsipalaiduosi. 10. It doesn't matter to translate the induction.
Dabar aš skaičiuosiu nuo 1 iki 3. While I count, you go to a memory or a dream. Ir kai aš skaičiuosiu, tu nueisi į prisiminimą arba sapną. I see elephants running. Can you put a little more eye in your microphone, please? Gali priartinti, prašau, mikrofoną labiau prie lūpų. Okay. Ačiū. You see elephant, right? Matėlė dramblius, teisingai? Taip, jie bėga nuo kažko. They are running away from somewhere. Okay, put a little down your microphone, Ramona, because your volume is so high, it's more high than the hair. Okay, so continue. What do you see more else? Task, ką dar matai? Aš esu jaunuolis, labai stiprus, tuos dramblius gaudau. I am so young man, very young, and I'm very strong, and I'm catching those elephants. How old are you? Kiek tau metų? 17, 18. 17 or 18. Mm-hmm. How, what's your name? Koks tavo vardas? Ga. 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 Mm-hmm. Ga. What year is it? Kurie tai metai? Man skamba žodžiai prieš mūsų erą. It's for me there are words sounding before BC, before our time. Okay. And zero before our time started to count. Okay, so are you dressed? Ar tu apsirengęs ką nors? Tik tais strėnijos ta tokia iš kailio ir viskas. Just some piece of leather around my hips. Okay, so ga, continue and tell me what is happening. Tai ga, tęsk ir pasako, kas toliau vyksta. Aš šūkau jau labai tokiu gerkliniu baisiu balsu ir tuos dramblius varau į kažkokią vietą. I am screaming with very terrible such throat voice. And I'm driving those elephants to one place. Where? Kur? Į tokią vietą, kur jie patenka į spastus ir tuos dramblius užpuola mano gentainiai su strėlėm ietimis. In that place where they will get catched, and in that place they will be attacked from my tribe people. With sparrows and arrows. Okay, continue. Tęsk toliau. Daug dramblių žūna, jie nudurti ginklų, o aš kaip nugalėtojas užsilipęs ant dramblio šaukio baisiu tokiu gerkliniu balsu. Many elephants are dead because they are killed with weapons, and I am like the winner. I am climbing up on one dead elephant, standing there and shouting with such very terrible voice. Did you kill the elephant, every elephant in there? Ar tu nužudėjai visus dramblius ten? Ne, aš juos kaip į pasalą atginiau. No, I didn't, but I was putting them to that place where they were killed. Who killed these elephants? Tai kas nužudė tuos dramblius? Mano gentainiai. The people from my tribe, from my... Okay, so your skill, your job is this, to recollect this elephant, to
to lead this elephant in this death place? Tai tavo užduotis yra, tavo darbas yra surinkti tuos dramblius, kaip ir suvaryti ir atvaryti į tą vietą, kur jie bus nužudyti. Taip. Yeah. Yes. And why do you kill these elephants? O kam reikia žudyti tuos dramblius? Mes jais maitinamės. We are eating them. Okay. So now continue and go forward to an important moment in this life. A moment that affected your actual life in this present moment when I'm talking to you. O dabar prašau tavęs tęsk, eik tuo gyvenimu ir priekį, iki prieisi kažkokį tai momentą tame gyvenime, iki tą momentą, kuris paveikė tavo dabartinį gyvenimą, tą gyvenimą, iš kurio laiko aš dabar su tavimi kalbu. Aš tarsi pamatau to, ko nereikėtų pamatyti. Tarsi ateinu pas kažkokį tai mūsų šamaną, kuris būrė. Ir pamatau ir išsigastu. It happens that I see suddenly something that is forbidden to see, that I should not see. I'm coming to shaman from my tribe and seeing that and I'm getting afraid. Why? What is happening? Tell me. Kodėl? Kas vyksta? Pasakok. Aš pamatau, kad jisai kalbasi su dvasiomis ir jis mane nužudo. Man išplėšė širdį. I see that shaman is talking to the spirits. And shaman is killing me. He is taking my heart off from my breast. From my chest. You are dead now? Tai tu dabar esi miręs? Taip, aš dabar iš viršaus matau tą šamaną. Yes, I see now that shaman from above. Okay, so you are dead, your corp, your body is dead in this place with the shaman, right? Tai dabar tu esi miręs ir tavo miręs kūnas yra šalia to šamano, ar tiesa? Taip. Yes. Why did the shaman kill you? Because you was there in the wrong moment, in the wrong place, or it was the idea. Kodėl tave šamanas nužudė? Ar todėl, kad tu buvai netinkamu laiku, netinkamoje vietoje, ar dėl to, kad tai buvo taip jau jo idėja buvo tokia, jau planas tai padaryti? Was your death programmed? Ar tavo mirtis jau buvo užprogramuota, sugalvota? Todėl, kad tas šamanas tas dvasias matė atlikdamas ritualą, o aš juos mačiau be ritualo. Ir jis tarsi išsigando, kad aš esu stipresnis už jį, kad neužimčiau jo vietos. Okay. He killed me because shaman saw those spirits as he was doing ritual. But I saw those spirits without any ritual. And shaman got afraid that I am stronger than him. And this is why he killed me. Okay, so you are seeing the situation and the shaman from above. So, what is happening now? Taigi, tu dabar matai situaciją, kad matai šamaną iš viršaus ir savo kūną, ir kas vyksta dabar? Jis mane suvinioja į kažkokią drobulę ir numeta nuo skardžių. He is rolling me in some textile. Yeah, in such blanket, and he's throwing me down from the scales. And continue. Ir toliau tęsk. Where do you go? What do you do in this situation? Ką tu darai? Kur tu eini toj situacijai? Aš žiūriu, ką tas šamanas daro. Stebėjau, kaip jis mane numeta. I'm just noticing what that shaman is doing. And I'm looking how he's throwing my body down from the scales. Okay, but now, what do you do or where do you go? O dabar, po to, ką tu darai? Arba, ar kur tu eini?
Aš matau, kaip prisartina kažkokia būtybė šviesa, spindinti. Ir ji man sako, kad aš turiu eiti su ja. I see that there is one being coming to me, some shining being, and that being is telling I must go with him together. Mm-hmm. Which is the form of this being? Kaip atrodo ta būtybė? Ji kažkokia tai nei žmogus, bet šviesus, permatomas žmogaus siluetas, labai spindintis. Mm-hmm. She is not human, but she has like a human shape, but transparent and very shining. Okay, so continue. What's happening? Gerai, tęsk. Kas vyksta toliau? Aš einu su juo. I'm going with him. Mm-hmm. Why do you go with him? O kodėl tu eini su juo? Aš jo nebijau, man įdomu. I'm not afraid about him, and I'm very curious. Mm-hmm. Okay, for curiosity. Okay, so continue. Gerai, tęs toliau. In which place? Mes atsirandame tokioje vietoje ir jis man sako, ar tu nori būti galinga žemėje. Aš galiu tave padaryti galingu magu. We are coming to one place and that being is asking me, do you want to be very powerful in the earth? I can make you a very powerful magic, like shaman. Mm-hmm. And? Ir aš sutinku. And I agree. Mm-hmm. So, what happens with your decisions? Ir kas po to nutinka, kai tu taip susitinki? Ir aš save tarsi prarandu. And I am like losing myself. What happens to you? Kas tau atsitinka? Aš tarsi nieko nebeatsimenu. It seems like I do not remember anything. You don't remember. Okay, just go to the moment when your rasa life is decided, the reincarnation. Tada eik prašau dabar į momentą, kai bus sprendžiama dėl tavo inkarnacijos, dėl rasos gyvenimo žemėje inkarnacijos. Okay. First of all, tell me, how many lives do you live before you arrive to the rasa reincarnation? O dabar prašau pasakyk man, kiek gyvenimų dar nugyvenai iki priejai reinkarnaciją ir rasos gyvenimą. 17. 17. 17 lives. Okay. Yes. Okay. Observe in this place where you are, where your rasa reincarnation is decided. Who are you with and where are you in this moment? Mm-hmm. Apžiūrėk tą vietą, kurioje yra sprendžiama dėl tavo inkarnacijos kaip rasos gyvenime. Kur tu esi? Kas ten per vieta? Aš jau esu mačiusi tą vaizdą. I already saw that image. Ten yra ir archangelai, ir angelų. Tokia taryba, kuri sprendžia. Mm-hmm. I see that there is such like council of archangels and angels that are deciding about. Mm-hmm. And what do they tell to you in this situation? Ką jie tau sako šitoj situacijai? Jie sako, kad aš esu stipri ir turiu įsikūnyti žemėje, kad padėti žmonėms. Mm-hmm. They are telling that I am strong and I must reincarnate in the earth in order to help the people. Okay, so now observe if one of these beings, archangels and who else, is the being who promised you to make you stronger and magic. Mhm. Dabar prašau apžiūrėk tavęs, ar kažkuri iš tų arkangelų, ar angelų, iš tų būtybių, kur ten yra, ar yra kažkas nors iš jų ta būtybė, kuri
tau pažadėjo, kad tave padarys Taip, labai stipriu yra. burtininku. Yra, Taip, yes, yra. there is. Yes, who is this in this situation? Ir kas yra ta būtybė toj situacijai? Arhangelas Gabrielius. Archangel Gabriel. So, you are connected with this Archangel Gabriel since the Ga life until this actual life. Tai ar tu esi susieta su tuo angeliu Gabrieliu nuo to gyvenimo iki dabartinio gyvenimo? Taip. Yes. Mm-hmm. Okay. And so, you go to her, reincarnated, because Archangel Gabriel is telling you that you are magic and strong for her. Tai tu tada vienu žodžiu įsikūnyji ir todėl, vien todėl, kad Arkangelis Gabrielius tau sako, kad tu esi labai stiprus, galingas būtybė su daug maginiais jėgos turinti. Taip, tikrai taip. Yes, really so. Mm-hmm. And does the Archangel Gabriel give you a mission in this life on earth? Ar tau šiame žemės gyvenime Arkangelas Gabrielius, ar tau duoda kažkokią tai misiją? Jisai sako, kad nepaisant visko, kas nutiks, aš turiu viską ištverti. He says that despite everything what will happen, I must stand everything. Okay, I want to talk directly to Archangel Gabriel. Do you allow me to talk directly to him? Aš dabar noriu pakalbėti tiesiogiai su Archangelu Gabrieliu. Ar tu leisi man su juo tiesiogiai pakalbėti? Taip. Yes. Gabriel? Taip, Kalo. Yes, Kalo. How are you? Kaip tu? Gerai, ačiū. Thanks, I'm mm-hmm. well. So, I can see that you are the spirit guide of Rasa, right? Tai aš matau, kad tu esi Rasos dvasinis vedlys, ar tiesa? Taip, tikrai. Yes, really. Ah, perfect. But Rasa doesn't understand which is the mission on earth in this life. Tai puiku, bet Rasa vis tiek nesupranta, kokia jos yra gyvenimo misija. Rasa is a little confused because she doesn't know why she isn't on earth. Rasa yra truputėlį sutrikusi, nes jinai nežino, kodėl jinai gyvena šioje žemėje. Todėl, kad jie turi padėti visiems kenčiantiems aplink. She lives because she must help for everybody who is suffering around her. So, her mission is to help others? Tai jos misija yra padėti kitiems? Jos misija yra kitus įkvėpti, gyventi. Her mission is to give a mood for the other people to live, to guide them. Mm-hmm. And tell me, Gabriel, why Rasa has a blood infection? Tai sakyk man, Gabriel, kodėl Rasa turi tą chronišką šlapimo pūslės uždegimą? Ji pati dėl to kalta. That is her own fault. A fault? She is fault herself because of that infection. Ah, okay. So she is a little guilty for something? Tai jinai kalta už tai? Taip, nes ji neleidžia sau verkti. Neleidžia sau išsilieti. Yes, this is because she does not allow herself to cry. She does not allow herself to let go out emotions. Emotions. Why does she suffer so many headaches? Kodėl jin kenčia nuo tokių stiprių galvos skausmų? Nes ji galvoja labai daug. Because she thinks a lot about everything. Jei nereikėtų galvoti apie subtilų pasaulį, jei reikėtų dirbti žemėje. She shouldn't think about subtle world. She should live just here in Earth and to work here. What is the cause of her overweight? Kokia jos viršsvorio priežastis? Ji bijo būti sužeista.
She's afraid to get injured. Okay, so the weight, the overweight is a protection for her? Tai viršsvoris yra jos gynyba. Taip, tikrai, taip. Yes, really. Okay, I think in these conditions she is not available to complete the mission on Earth. Aš manau, kad esant tokiai padėčiai, Rasa nepajėgs įvykdyti savo misijos žemėje. I think she has to think about herself now and after she reached the balance, the interior balance, she can help others. Aš manau, kad jinai dabar turi pirmiausia pasirūpinti savimi ir pirmiausia jinai turi pasiekti vidinį balansą. Pusiausvyrą. Tai čia tu taip manai. Ji yra karys, todėl jinai viską gali ištverti. Dar ne to gali ištverti, patikėk. That is only your opinion, because I know she is a soldier and she can carry everything. She can do everything. She is soldier. She's soldier. For this, she's feeling like a soldier, right? Ar jinai dėl to ir, tu sakai, kad ji karys, ar jinai dėl to ir jaučiasi, kad jinai yra karys? Taip. Yes. Is she your soldier, so? Is ar she your soldier? Ar ji yra tavo karys? Taip, ji yra mano karys. Ji yes. Tarnauja man. She is my soldier and she is my servant. She serves for me. Mm-hmm. Can I be your soldier too? Ar aš galiu būti tavo kariu? Ne, tu nekvailas. No, you are not stupid. Rasa is stupid, right? Rasa, so? Tai Rasa yra kvaila, ar taip? Taip. Yes. Kvaila. Stupid. You seem so glad about this. Aš matau, kad tave tai taip džiugina šitas dalykas. Na, kartais, kaip mes matome, kad jūs esate tikrai idiotai, mums būna juokinga. Yes, sometimes when we see that all you are so idiots, we are getting, it's funny for us. Okay, does Rasa know this situation? Ar Rasa žino šitą situaciją? Ar žino, kad taip yra? Does Rasa know that she's so stupid? Ar Rasa žino, kad ji yra kvaila? Ne. Ji nežino to. Ji galvoja, kad jinai yra puiki. Kad jinai šviesi, karė, daro gerą žemį. No, she does not know. She thinks that she is very perfect, very well. She is doing good things for the earth. And so now tell me, why are you telling me all this information? O dabar sakyk man, kodėl tu man visą tai sakai, tą visą informaciją? I can tell her about your words, so she maybe can think about this. Nes aš galiu jai pasakyti visus tavo, ką tu jai sakei, ir jinai gali pradėti apie tai galvoti. Nemanau, kad tu tai padarysi. I do not think that you will do this. Why? Be to, ji tavim nepatikės. And otherwise she will not believe you. You think she doesn't believe me, but I can do it. Why not? Tu manai, kad jinai manim nepatikės, bet aš iškai galiu tai padaryti. Kodėl gi ne? Nesikišk tai į savo reikalus. Don't put your nose in not your business. Business? Not your things. Rasa is your business? Tai Rasa yra tavo reikalai? Ji yra mano karys, ne tavo. She is my soldier, she is not yours. Okay, let me with her. Gerai, palik mane su Rasa. Rasa disconnect. Rasa atsijung. Disconnect. Atsijung. How are you, Rasa? Kaip tu jautiesi? Gerai. Good. How did you feel when you were channeling this entity?
Kaip tu jautėsi, kai tu per save leidai tą būtybę? Labai sunku čia buvo krūtinė. In the breast was very, very heavy feeling. Okay, observe the form of this being, this archangel. O dabar apžiūrėk, kaip atrodo ta būtybė, tas archangelas, jo išvaizda forma. Jis atrodo, jis keičiasi dabar. Jis šviesaus, šviesių plaukų, gražaus tokio archangelo, kaip nupiešė, ir dabar pasidarė reptiloidus. He is changing now, and he was so shiny being, and his yellow golden hairs suddenly everything is changing, and he got reptiloid. Reptiloid. Yes, visą laiką dabar ant manęs sako, tu idiotė, tu idiotė, tu idiotė. And whole time now he is telling me, you are idiot, you are idiot, you are idiot. And do you believe? Do you believe in these words? Ar tu tiki jo žodžiais? Ne. No. So tell him to shut up. Liepk jam užsičiaupti. Taip, užsičiaupi. Yes, he shut up. Perfect. So, we have the power. Taigi, tu turi valdžią. You have the power. Did you know it? Taigi, tu valdai viską. Ar tu žinai šitą? Jis man rodo šūsnį popierių ir sako, nieko tu nevaldai, tu savo valią atidavėjai man jau senai. He is showing me a big package of papers and he is telling you have no power, nothing at all, because you already since long times belong to me. Okay, this being, Gabriel, knows that everything you believe, you create because you are a creator. Ta būtybė, tas Gabrielis, jisai žino, kad viską, kuo tu tiki, tu visą tai kuri, nes tu esi kūrėja. He's trying to make believe you that it's a right thing, so if you believe, you create, and you, so, he's an idiot, you are an, belong to him. Jisai nori tave priversti, kad tu kurtum tai, ko jam reikalinga. Kad jis nori tave priversti, kad yra gerai tuo tikėti, ką jis tau siūlo, ir tu tai kuri. Ir jis nori tave priversti, kad tu tikėtum, kad tu jam priklausai. But actually, he's your prisoner now. Bet iš tiesų, dabar jis yra tavo kalinys. He's in a prison. Jis yra kalėjime. And the prison for him is you. Ir jo kalėjimas yra esi tu. Because when a being is interfering with you, it's inside you, it's under your power, under your essence, under you. Nes tuo metu, kada būtybė su tavimi interferuoja, tai ji priklauso nuo tavo valios. Ji yra tavo valioje, tavo įtakoje, tavo lauke. Tu lėmi jį. He needed an authorization for you, from you, to get in you. Jam reikėjo leidimo iš tavęs, kad jis galėtų į tave įeiti. Jis iš manęs tyčiai atsisako, taip, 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 taip. He is contempting me, he is laughing about me and he's telling yes, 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 lowering me. Okay, so until now your will was parallel to his will because of a scam. Iki šiol jo scam. Iki šiol jo žodžiu noras tavo noras atitiko jo norą. Nes jisai tau įteiginėjo, ko tau norėti. Because when you dead in that life he appeared as a good beings, and you, for curiosity, went to him, with him. Todėl, nes jis aname gyvenime, kai tu numirėjai, kur mes matėme su šamanu, jis pasirodė prieš tave kaip gera būtybė ir tu iš smalsumo sutikai eit kartu su juo. In that moment, you gave him the authorization to stay with you.
Ir tuo momentu būtent tu davi jam leidimą būti su tavimi. But after you forget everything, so the contract is active, but you don't remember. So for you, it doesn't exist. O po to tu viską pamiršai. Tai faktiškai kontraktas egzistuoja, bet tu jo neatsimeni. Ir tau jo nėra. When you go to earth, you'd forget everything. Kai tu eini į žemę, tu viską pamiršti. This is the rule. Tai yra taisyklė. Of reincarnation. Reinkarnacijos taisyklė. And when you forget everything, you don't know what is happening. Ir kai tu viską pamiršti, tu nežinai, kas vyksta. Why it's happening. Ir nežinai, kodėl taip vyksta. Why you are suffering. Ir nežinai, kodėl tu kenti. So, now, tell me. Observe in which way this entity, this reptiloid, is connected to you. O dabar prašau apžiūrėk ir pasakyk, kaip prie tavęs šita būtybė, tas reptiloidas yra prisijungęs. Ant manęs yra tarsi uždėti metaliniai šarvai ir ryšiai su juo. That is, I'm wearing some like metal clothing. And that is connected to him. You observe is inside you, there are some parts of your body where there is something that is not yours. O dabar apžiūrėk savo kūno viduje, ar yra kažkokios tai daiktai, dalykai, kurie yra ne tavo, bet randasi tavo kūne. You can start from your head and you can go after to your breast, your belly, etc. Tu gali pradėti žiūrėti nuo galvos, viršaus, paskui eiti žemyn link pilvo, link krūtinės, pilvo ir taip toliau. Galvoje matau kažkokias sprandžinas labai daug, spirokliuojančias. In my head I see a lot of spirals that are some jumping around. Okay. Mano akis tuščios. My eyes are empty. Ką reiškia tuščios? Juodos tokios skylės. Black holes where my eyes should be. Okay, don't worry about this. I want to know what is the emotion that your overweight is producing you. Nepergyvenk dėl tokių, tačiau aš noriu žinoti, kokia yra emocija, kuri sukelia tavo viršsvorį. Aš bijau, kai mane žemina. Aš taip apsisaugau. I'm getting afraid when somebody is lowering me, hurting me, and this is way how I am protecting me. So, but do you feel good in your overweight physically? O tu ar fiziškai gerai jautiesi, turėdama viršsvorį? No. So you are enough. Bad mood because of your physical conditions. Ir tu esi dažnai prastos nuotaikos dėl tokių fizinių sąlygų kūno. Aš savęs tokios nekenčiu. I hate me like this as I am. Hate. Okay. Hate. Yep. So now observe this emotion, this hate inside you. Where is it? Taip, tai yra neapykanta. Todėl prašau dabar apžiūrėk šitą jausmą, emociją savo viduje ir pažiūrėk, kur ji yra. Ir ant mano pilvo ir liemens. She is on my belly and on my tally. Okay, in which color, in which form do you see it? Kokios spalvos tu ją matai, kokios formos? Aš tiesiog matau pūslę ir toje pūslėje daugybė gyvačių. I see some like a balloon, and in that balloon there are many snakes inside. Snakes. And why the snakes are there in this your emotion of yours? Ir kodėl tavo toje emocijoje, tame jausme, kodėl yra gyvatės? Todėl, kad aš save tarsi turiu suvalgyti iš vidaus. Jis mane kanda. Aš save kandu.
aš save nuodėju. Because I should somehow should poison should bite me from inside and the snakes should eat me from inside. What do the snakes do inside your belly into your emotion? O ką daro tos gyvatės, būdamos tavo pilve, ką jos daro su tavo emocija? Kaip įtakoja tai? Man tarsi visą laiką skauda dėl visko. Dėl kritikos, dėl žeminimų, dėl nesėkmių. They are causing pain, whole time pain, because of critic, because of being lowered and everything. Okay, but what do they do? Why the snakes are there inside your emotion, your belly? Gerai. Bet ką jos ten daro? Kodėl, kokiu tikslu yra ten gyvatės tavo emocijoje, tave pilve, toj vietoj? Tarsi manęs nėra, o jos atstoja tarsi mano kūną. Aha. That is like I am not there and the snakes are instead of my body. Yes, but why? Bet kam? Why? Kodėl jos ten yra? Kam? Kad visą laiką man keltų skausmą. Ir dabar matau, kaip didžiulė gyvatė stovi ir sako, tai jos yra mano darbas. They are there in order to cause the pain for me. Mm-hmm. And I see now that is a big snake is standing in front of me and that snake is telling, those all are mine. All snakes are mine. Who are these little snake in your belly of? The owner of the owner of the snakes. Yes, that is the owner of the snakes, perfect. That big one. So they are the sons of this snake? They are tos mažos gyvatės, yra tos didžiulės gyvatės vaikai, sūnus. Taip. Yes. Mm-hmm. Children. So they are feeding herself themselves with your hate emotion. Tai jos maitinasi tada, jos maitinasi su tavo tos neapykantos sau jausmu. Ir ne tik jos man sukelia kančią. Not only this, but they are causing for me suffering as well. Yes, okay. And your insecurity, your sense of insecurity, so you build your weight around you to protect. How do they use this sense of insecurity of you? Tam, kad tu save apsisaugotum, kad dėl to nesaugumo jausmo tu sukūrėj aplink save tą tokį apsaugos aplink juosmenį apie klubus tą, žodžiu, tą tokį apsaugos zoną. Tačiau, what was the last one? Why? In the sense of insecurity. Okay, ir kur yra tas nesaugumo jausmas tavo? In which way they do use this okay. Sense of insecurity of her? Kaip jie naudoja tavo nesaugumo jausmu? Kaip jie naudojasi tavo nesaugumo jausmu? Aš savimi nepasitikiu. Nemoku savęs mylėti. Niekas man nepadeda. Aš esu vieniša. I am getting filled like I'm not trusting in me. I don't know how to help me. I am lonely. Okay, and what about your headache? Just go to the esoteric cause of this headache of you. O dabar pažiūrėk tavo galvos skausmus. Tiesiog nueik ir pažiūrėk, kokia yra ezoterinė tavo galvos skausmų priežastis. Go inside your head and tell me. Eik į savo galvos vidų ir pasakyk man. Negatyvios mintis. Ir jos tarsi va tos spiruoklės visą laiką yra man transformuojamos, aš ant savo, virš savo galvos matau gaubtą. So those are negative thoughts, and those negative thoughts are transformed and I see a head above my head. And what about this thing? Is there a relation with this reptiloid in front of you? Ir kaip šitie visi dalykai, ar jie yra susiję su tuo reptiloidu, kuris priešais tave ten stovi? Taip, tas taip yra susiję ir ta gyvatė taip pat, ji irgi buvo šviesi būtybė toj taryboj.
Yes, there is relation, and that big snake is as well. That was a participant from that council in between the earth. Okay. Is this reptiloid in front of you and his son inside your belly feeling about your low emotions? Tai ar tas reptiloidas ir tos gyvatės tavo aplink tavo ar tavo pilve aplink klubus, ar jos maitinasi tavo jausmais? Taip, jos maitinasi mano negatyviam emocijom. Yes, they are feeding with the negative emotions. Mano baimė, mano neapykanta, mano pykčio. With my fear, my hate. Yes, but do they eat these emotions? Yes, they eat. Perfect. So now you have the power, you know. Dabar tu žinai, tu turi valią, tu viską lemi. Do you want to disconnect from these beings? Ar tu nori atsijungti nuo tų būtybių? Taip. Yes. So, no. Tai taip, ne. Don't. Ne, neatsijung. Don't disconnect. Neatsijung. Don't let this being go away from you. Neleisti dabar tai būtybei eiti nuo tavęs. Be their prison now. Dabar būk jų kalėjimu. Just take it with you. Tiesiog pasiimk jas visas su savim. They are prisoners now. Dabar jie yra tavo kaliniai. They can't go any way. Jie negali dabar niekur išeiti. And I want to talk again with this reptiloid in this situation. Dabar aš noriu pakalbėti su tuo reptiloidu šitoj situacijai. What is his name? Koks jo vardas? Asho. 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 May I talk to him directly? Ar aš galiu tiesiog su juo pakalbėti? Taip. Yes. Asho. Ko nori? What do you want? You are a prisoner now. Dabar tu esi kalinys. Norėtum. You would like to. No, no, you are. Ne, ne, tu esi. Just try to escape. Na, pabandyk pabėgti. Go away from me. Na, pabėg nuo manęs. Go away from Rasa. Pabėg iš Rasos. Eik nuo jos. Daryk. Try it. Stenkis. Aš tiesiog pažiūrėsiu, kaip ta kvaiša stengsis ir vis tiek jie nieko neišeis. Vėl prisijuoksim. Iš jos pastangų. I just will observe how that stupid Rasa will try to do everything and later and she will not succeed and then we will get laugh about her as always. You are misunderstood. Tu nesupratai. You are wrong. Tu dar nesi neteisus. You can't do anything now. Dabar tu negali nieko padaryti. What you can do now is to receive orders from Rasa and do it. Vienintelis, ką tu gali padaryti, tai yra gauti iš Rasos įsakymus ir jiems paklusti. So Rasa now wants to listen to you how you sing. Taigi, o dabar Rasa nori paklausyti, kaip tu dainuoji. So sing. It's a order. Taigi dainuok. Tai įsakymas. Only you. Ba la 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 ba ba. You are ridiculous. Aš nedainuosiu. I will not sing. You are ridiculous. Do you know it? Tu atrodai nerimtai, ar žinai šitą? Ir neketinu. I'm not going to. Okay, so clap your hands. Taigi plok rankomis. Clap it. Clap them. Plok su delnais. Pliauškiek rankomis. Dabar. Okay. While you clap your hands, just sing again. Gerai, o dabar pliekšiek ir toliau rankomis ir dainuok. You have to sing too.
Tu turi Bravo, dainuoti. Kalo. Tu laimėjai šį mūšį. Bravo, Kalo. You won that battle. You have to sing. Bravo, belisima. Na, bet tu turi dainuoti, kol tu ploji su delnais. Sing while you clap your hands. Dainuok ir plok delnais. This is the last order. Paskutinis įsakymas. Do it. Daryk. Kalo, sakyk, ko tu nori? Gana to žaidimus, tos tavo dainavimus. Kalo, say what you want. It's enough such game with that singing. Clap your hands. Plok delnais. And sing. Ir dainuok. Skrido paukštelis, nutūpė ant laido, kaip davė elektrą. Hey, stop it, stop it, stop it. Stop. Gana. Sustop. Stop it. Very bad singer, here you are. Tu esi blogas dainininkas. Let me with Rasa. Tu irgi. You as well. Let me, palik mane su Rasa. Rasa disconnect. Rasa atsijung. Rasa disconnect. Atsijung, Rasa. Yes. How are you? Kaip tu jautiesi? Gerai. Good. Okay. Do you like how this being is clapping to you, singing to you, because you're old? Ar tau patiko? Kaip tau patiko, kaip ta būtybė dainavo ir pliaukšėjo delnais, dėl to, kad tu tai sakei? Na, man nesitikė, kad jisai taip dainuoja. It's hardly for me to believe that that entity is singing. Believe it, because it's your power. Tikėk tuo, nes tai yra tavo valia. You have the power. Tai tu turi čia įtaką, valia. Always you had it. Ir tu visada turėjai tą valią. But you forgot it. Bet tu ją apie ją pamiršai. About your incarnation. Dėl tavo reinkarnacijos. Aš turiu abejonių. Mane dabar labai apimė abejonės, kad aš vėl negalėsiu valdyti visko situacijos. I'm getting debts, a lot of debts. Now appearing debts that I again will not be able to control the situation. No, don't worry. Nepergyvenk. They are your prisoners now. Jie yra dabar tavo kaliniai. Do you want to stop to feed them? Ar nori liautis juos maitinusi? Taip. Yes. So eliminate every food inside you. O dabar išimk, panaikink visą maistą jau. So, now, recollect with your hands, your energy, your fear energy. Dabar su savo rankomis surink visą savo baimės energiją. Ta visą maistą, kuris buvo jų maistas, ta energija. Surink viską. Your energy of guilt. Ir surink visą savo kaltės energiją. Your sense of insecurity energy too. Taip pat tavo nesaugumo jausmo energiją taip pat surink. Your hate too. Savo neapykanto savo energiją surink. Recollect every kind of your low emotion. It's your energy. Ir surink bet kokia tik yra tavo žemų dažnių emocijas, visas su jie surink. Tai yra tavo energija. Recollect all of this energy and extract it from your body. Surink visas tas energijas ir ištrauk jas iš savo kūno. Did it? Padarei? Taip, padariau. Yes. Mm-hmm. Now, just throw it away from a dimensional portal. O dabar išmesk visą tai į kitos išmatavimų portalą. Until this energy disappears. Iki ta energija visiškai dings. And close the portal. Ir uždaryk portalą. Išmečiau. I throw it. Okay, so tell me, what do these beings, the reptiloid and the snakes, are doing now? O dabar sakyk man, ką dabar daro tos būtybės, tas reptiloidas ir tos gyvatės? Jie į mane žiūri labai susidomėję, kad aš galiu tai tą energiją išmesti negatyvę. They are watching me and they are very curious about me that I am able to do that such things with that energy that I can throw it away. They cannot
feed themselves anymore because you are not produced this emotion now. O dabar jie nebegali savęs, nebeturi maisto, nebegali maitintis tom energijomis, nes tu jas išmetė ir jų nebegamini. Jie tokie dabar nedidelį, mažiukai pasidarė. They got now very small. Mm-hmm. So advance in time and tell me what is happening. Eik laikui prieki ir žiūrėk, kas ten vyksta. Aš save matau tokią šviečiantį kūdikį, kuris išaugo į labai didelę šviečiančią būtybę. I see me like I am such a shining baby and that is growing up in very shiny huge being. Yes, this is about you, but what about the snake and the reptiloid? Tai apie tave, o kas darosi ateityje su reptiloidu ir su tom gyvatė? Jie tiesiog dabar bijo, dreba ir tarsi jie prašo manęs, kad aš juos paleisčiau. They are getting afraid, they are having fear, they are twisting and they are asking that she would let them go. Okay, so go until that moment where they are dead because they didn't feed anything. O dabar eik iki to momento, kada jie bus numirę, nes jie negavo maisto. Didn't get fed. Okay. Jie išnyko, išsiskaidė. They disappeared. They got away in the pieces. Okay, they disappeared. We can tell that you destroyed them. Mes galim pasakyti, kad tu juos sunaikinai. But actually everything is happening to you because you're of your power. Tačiau viskas vyksta tik tau, nes tai yra tavo valia, tavo valdžia. And your power is you. Ir tu esi tavo valia. Your power is your essence. Tavo valia yra tavo esencija. Your power is your will. Tavo jėga yra tavo valia. Your power is your energetic space. Tavo jėga yra tavo energetinis laukas. So you can do anything in your energetic space, in you, inside you. Taigi savo energetiniam lauke, savo viduje tu gali daryti bet ką. They don't exist anymore in you. Ir jie daugiau tavyje nebeegzistuoja, tos būtybės. For you. Tau jie tavo viduje nebeegzistuoja. Okay. Aš labai didelė ir vis dar plečiuosi, vis didėdama. I'm very huge and I'm getting increased always. Yes, and now I'm so curious about what is happening now in your timeline. O man dabar labai įdomu sužinoti, kas darosi tavo laiko kreivėje. So, with these new conditions, I want to go with you to that your previous life. O aš dabar noriu su esančiom sąlygomis nueiti su tavimi kartu į tavo tą ankstesnį gyvenimą. You are ga and you are death. Tu esi ga ir esi miręs. And you are going out with... No, tell me what is happening. Tell me you what is happening. Ir sakyk man dabar tu, kas ten vyksta? You can see the shaman from above. And what else? Tu gali matyti tą šamaną iš viršaus? Ir kas toliau vyksta? Aš nepykstu to šamano, ant to šamano. Aš kylu į viršų, į šviesą vis kylu. I'm not getting angry about that shaman. I'm just going up to the light. And? Ir atsiduriu tarp erdvėj tokioj, kur labai šviesu. Labai gražus miškai, upeliai. Uh-huh. Ir čia susitinku kitas tokias pat šviečiančias būtybės. Uh-huh. And I'm getting to such space or dimension where it's very beautiful, very shiny, and there are some very beautiful forests and rivers, and uh-huh. There I meet another beings like me, the same shining beings. Perfect. So, when you change something in your time life, you change every conditions, this condition in your world.
time life. Taigi, puiku. Vadinasi, jeigu pakeiti kažkurioje savo laiko kreivėje kažkokią tai sąlygas, tai jos pasikeičia sąlygos visoje tavo laiko erdvėje. Because time doesn't exist. Nes laikas iš tiesų neegzistuoja. By the way, so let's go to the present moment when I'm talking to you. O dabar tarp kitko, eime į tą į dabartinį momentą, iš kurio su tavimi kalbu. Rasa, now tell me, what about your future? Dabar Rasa, pasakyk apie savo ateitį. Just observe if in your future you have headaches without any justification. O dabar prašau pasižiūrėk į ateitį ir pasakyk, ar turi dar galvos skausmus? Ne. No. Observe inside you, in your body, if you have implants or something that are not yours. Apžiūrėk savo kūną, dar savo kūno vidų, pradedat nuo galvos, eik žemint, ar yra kas nors tavo kūne, kas ne tavo, ar yra kokie nors implantai? Aš dar matau, tarsi ant rankų ir ant kojų yra kaip tokios grandinės. Mm-hmm. Bet jos kaip eterinės tokios. Mm-hmm. I see still on my hands and on my legs there is something like etheric chains. Etheric chains? Where? Like chains. Where? On the hands and on the legs. Where these chains are? Kur yra tos grandinės? Tiksliai ant rankų parodyk. Ant riešų ir ant kojų. On my legs and on my hands here. Who these chains are? Ir dar ant kaklo. And of my throat. These implants, these chains, who are they? From whom? Okay, kieno yra tos grandinės, tie implantai? Matau aštunkojį. I see octopus. Octopus? Mm-hmm. So it's another being. Tai yra vienas būtybė. And what kind of problem this being was given to you. Ir kokios problemas ta būtybė tau sukėlė? Jie tarsi mano valią atimo, bejėgiškumo jausmas, baisus bejėgiškumo jausmas, mm-hmm. nelaisvė. He caused me the feeling to being not free, a huge sense of without any will. Yeah. So you couldn't realize in your life about this kind of interference? Tai tu savo, tai va apie šitokios interferenciją tu negalėjai suprasti, kas darosi su tavimi. Taip, tikrai. Yes, really. Okay, so for curiosity, for understand the mechanism of this interference, just go to the first moment when you got contact with him. Mm-hmm. O dabar vien dėl smalsumo, kad suprastum, kaip čia vyksta ta interferencija, prašau tavęs nueik į tą pirmą momentą, kada tu pirmą kartą sutikai tą būtybę. Where are you? Kur tu esi? Esu kažkokioj erdvėj ir matau pačioje žemės planetą ir ta būtybė sako, tu turi dabar pasirašyti, sutikti su visom sąlygom prieš įsikūnydama į žemę. Mm-hmm. I see me, I am in space above the earth and that being is telling me you sign now contract and you must agree with all conditions before you incarnate to the earth. Mm-hmm. Say, this is another contract with another being, right? Ar tai yra kitas sutartis su kita būtybe? Taip, kita. Yeah. Yes, another one. So, you know now that you have the power, that you can sign contract that you will not remember in future, in your life on earth. Mm-hmm. Dabar tu žinai, kad tu, tai yra viskas tavo valioje, kad tu lemi viską. Ir tu žinai, kad jeigu pasirašysi tą kontraktą, tu daugiau nebeatsiminsi kitam gyvenime šitų visų dalykų. Mm-hmm. So now, if you want, you know you can delete everything in your time life. Ir dabar, jeigu nori, tu gali viską savo laiko juostoje, laiko erdvėje, viską gali sunaikinti. Do you want to do it? Ar nori tai pašalinti? Taip, labai. Yes, very much.
Okay, so if you don't want to sign this contract, just go before you did it and delete the situation. Change the situation, change your mind. Taigi, jeigu tu nori dabar pakeisti situaciją, tada nueik į tą momentą prieš tą pasirašymą kontrakto ir atsisakyk tai daryti. Pakeisti situaciją, pakeisti savo nuomonę. Viską sunaikinau, atsisakiau. Yes, I refused and I destroyed everything. Okay, so what happens now? Gerai, o kas vyksta dabar? Aš pasakiau, kad aš nebenoriu įsikūnyti į žemę tokiom sąlygom, kokios jis man siūlė ir jisai raitydamas jis dingo. I told him I refuse to incarnate to us under such conditions he proposed for me and he disappeared. Perfect. So now with this new, your new conditions, your new decision, your new will, just observe yourself at this time inside of you. Tell me if you see something that is not yours. O dabar esančiom sąlygom, šiom naujom esteriniam sąlygoj, šiam apžiūrėk save šiame laike, pažiūrėk į savo kūną, ar yra kažkas ten, kas yra ne tavo. Ne, nieko nebėra. Aš visas spindinti ir viskas pasinaikino. No, there is nothing. I'm shining and everything is gone. Is your body completely clean now? Ar tavo kūnas visiškai dabar švarus? Taip, viskas visiškai švarus. Yes, totally clean. Perfect. So now observe your future life with this new condition and tell me what about your profession, your life, your family, etc. O dabar esančiom sąlygom pažiūrėk į savo ateitį ir pasakyk, kaip vystosi tavo profesinis gyvenimas, tavo šeimininis gyvenimas ir visa kita. Ką tu matai? Matau save ramiai gyvenančią gamtoje prie gražaus ežero. I'm see me that I'm living very quiet and then in nature in the near close to the very beautiful lake. Perfect. So, what about your headache in the future? Tai gerai, o kaip dabar ateityje su tavo galvos skausmais? Man nieko neskauda. I have no pain. I have nowhere. And what about your friend with the relationship you don't like? O kaip yra tavo draugystė su savo draugu, kurios tu nenori tos draugystės? Aš šalia savęs matau kitą vyrą. Besides me, I see another man. Another man? O sea, another friend of yours? Another friend. Ar tai yra kitas draugas? Okay. Jis yra mano vyras. He is my husband. Okay, so you don't see any bad relations, energetic relations with other people? Tai vadinasi, tu nematai jokių kitų blogų, nemalonių, eterinių ryšių su kitais žmonėm? Ne, visiškai. No, totally no. Okay, perfect. So, are you ready to get here in that present moment when I'm talking to you? Ar dabar pasiruošusi sugrįžti atgal į dabartinį momentą, iš kurio aš su tavimi kalbu? Taip. Yes. Okay, so now disconnect from anything and what? O dabar atsijunk nuo visko ir nuo visų. I count 1, 2, 3. Aš skaičiuosiu nuo 1 iki 3. While I count, you get here in the present moment when I'm talking to you. Ir kai aš skaičiuosiu, tu sugrįši atgal į dabartinį laiką, iš kurio aš su tavimi kalbu. You can feel your body waking up. Tu jauti, kaip tavo kūnas bunda. And you can feel your energy, your body energy grows up. Ir jauti, kaip didėja ir stiprėja tavo pačios kūno energija. And you can feel your body lighter and lighter. Ir jauti, kaip tavo kūnas vis lengvėja ir lengvėja. 2. 2.
You can feel a very good sensation of wellness. Tu jauti labai malonų gerbūvio jausmą. And you can feel relaxed and calm. Ir tu jautiesi atsipalaidavusi ir rami, ir ramybė. And three. Ir trys. Open your eyes. Atmerk akis. Rasa, good morning. Labas rytas, Rasa. Sveiki. Hello. How are you, Rasa? Kaip tu jautiesi, Rasa? Puikiai. Perfect. How do you feel your body now? Kaip jautiesi savo kūną, kaip jaučiasi tavo kūnas? Labai gerai. Very good. Very labai good. Lengvai, pailsėjusi, labai rami. Very light, as I had rest, quiet. Perfect. So, okay, perfect. Puiku. Puiku. Thank you very much. Ačiū tau labai. So now Ačiū you have... labai. Now you know you have to assimilate the session in this physical world, and you have to metabolize all this information, this energy, so you are into a process now until you reach completely your goals. Dabar tu žinai, kad dabar vyks asimiliacijos procesas, kad šitas visas darbas pereitų į fizinę plotmę ir tiesiog, kad tavo viską suvirškintum, tai gauti informaciją ir tiesiog tavo tikslas yra tai viskas vyks ir tu turi žinot, kad tai vyks tam, kad tu pasiektum savo tikslus. So, Rasa, I ask you if you want to publish your session on internet. Rasa, noriu tavęs paklausti, ar tu nori paskelbti savo seansą internete? Taip, tik uždenkit veidą, prašau. Yes, okay, but just blow my face. Okay, if you want. Please. It will be. Jeigu nori, gerai padarysiu. You have the power. Tu lėmi viską, tai tavo valia. Okay, so don't go offline, I just cut the recording. Pasilik ant linijos, jis tik sustabdysiu įrašą. Bye. Bye.